Kaip rodo įvairūs moksliniai tyrimai, organizacijų veiklos rezultatai itin priklauso nuo vadovavimo kokybės. Todėl tobulinant Lietuvos valstybės tarnautojų atrankos sistemą, ypatingas dėmesys skirtas vadovų atrankai. Siekiama atrinkti tokius įstaigų ir jų padalinių vadovus, kurie gebėtų efektyviai organizuoti savo vadovaujamų žmonių darbą ir užtikrintų, kad Lietuvos žmonėms būtų teikiamos kokybiškos viešosios paslaugos. Nuo 2013 metų birželio 1 dienos Lietuvoje įtvirtinta iš dalies centralizuota valstybės tarnautojų atranka. Vienas iš šios etapų valstybės tarnybos departamente vykdomas vadovavimo gebėjimų tikrinimas, skirtas įvertinti pretendento gebėjimus vadovauti valstybės ar savivaldybės institucijai, įstaigai arba jos padaliniui. Vadovavimo gebėjimų tikrinimas – tai pusiau struktūruotas pokalbis, kurio metu renkama informacija reikalinga priimti pagrįstą sprendimą dėl pretendento vadovavimo gebėjimų atitikties nustatytiems atrankos kriterijams. Vadovavimo gebėjimus galite tikrintis. Jei esate pateikę prašymą dalyvauti konkurse ar pakaitinio valstybės tarnautojo atrankoje, eiti konkrečias vadovaujamasias pareigas. Jei esate gavę patvirtinimą iš įstaigos, kad atitinkate bendruosius ir specialiuosius reikalavimus. Jei vadovavimo gebėjimų tikrinimo dieną esate išlaikę bendrųjų gebėjimų testą. Į vadovavimo gebėjimų tikrinimą turite užsiregistruoti per 3 darbo dienas po to, kai gavote iš konkursą organizuojančios įstaigos patvirtinimą, jog atitinkate konkurso ar pakaitinio valstybės tarnautojo atrankos reikalavimus. Prisijunkite prie savo paskyros atrankos modulio savitarnos svetainėje ir pasirinkite jums tinkamiausią tikrinimo laiką. Užsiregistravę į vadovavimo gebėjimų patikrinimą gausite atmintinę pretendentui. Atidžiai ją perskaitykite. Peržiūrėkite valstybės tarnautojų tarnybinės veiklos vertinimo kriterijus. Pagal juos bus parengti pokalbio klausimai. Atsižvelgdami į šiuos kriterijus, prisiminkite ir apgalvokite konkrečias situacijas iš savo praktikos, kurios geriausiai atskleistų turimas vadovavimo žinias ir gebėjimus. Siekdami pagilinti teorinės vadovavimo žinias, galite pasiskaityti literatūros apie vadybą, vadovo atliekamas funkcijas. Susiplanuokite laiką taip, kad spėtumėte laiku, be įtampos atvykti į pokalbį ir jame dalyvauti. Jei pretenduojate į padalinio lygio vadovo pareigas, pokalbis truks nuo valandos iki 1,5. Jei aukščiausio lygio vadovo konkurse, nuo 1,5 valandos iki 2. Pokalbis vyksta valstybės tarnybos departamente, kuris yra Vilniuje Labdarių gatvė 8. Vadovavimo gebėjimų tikrinimą atlieka 2 valstybės tarnybos departamento ekspertai. Pokalbio pradžioje ekspertai papasakoja, kaip įvyks pokalbis. Pokalbis yra įrašomas objektyvumo ir kokybės užtikrinimo tikslais. Pasiruošę? Pradėkime. Uždavę klausimą, ekspertai visada leidžia 1-2 minutės apgalvoti atsakymą. Atsakymo gaires galite pasižymėti tam skirtuose lapuose, tačiau ekspertai vertins tik tai, ką pasakysite žodžiu. Stenkitės kalbėti aiškiai ir tiksliai. Pateikite išsamią informaciją, kuri atskleistų jūsų turimas žinias, gebėjimus ir patirtį reikalingus vadovaujamam darbui. Pretendentams pateikiami įvairaus pobūdžio klausimai, skirti įvertinti skirtingus vadovavimo gebėjimų aspektus. Klausimai parengti pagal valstybės tarnautojų tarnybinės veiklos vertinimo kriterijus. Dalis klausimų susijęs su jūsų vadovavimo patirtimi. Ši patirtis gali būti iš bet kurios jūsų darbovietės visuomeninės savanoriškos veiklos. Pateikite pavyzdį, ką darėte, kai turėjote įgyvendinti nepopuliarų sprendimą. Pasistengkite prisiminti konkretų atvejį, kada teko atsidurti tokioje situacijoje. Papasakokite, kokios buvo aplinkybės, kokių ėmėtės veiksmų ir kokie buvo jų rezultatai. Atsakinėjant į klausimus, svarbu plačiau paanalizuoti savo patirtį. Ekspertas gali paprašyti pakomentuoti ir hipotetinę situaciją. Pirmiausia, atidžiai išklausykite eksperto klausimą. Įsivaizduokite,
kad jūsų pavaldinys sukūrė naują ataskaitos formą pritaikytą jūsų skyriui. Žinote, kad ši ataskaita nedera su organizacijos vadovybės siekiu. Ką darysite? Perskaitykite pateiktą situaciją ir pagalvokite, kokių veiksmų kaip vadovas imtumėtės šioje situacijoje. Atsakant į klausimą, nederėtų kalbėti pernelyg bendrai, dėstyti, ką apskritai reikia daryti tokiais atvejais. Jūsų prašoma atsakyti, ką būtent jūs darytumėte, kaip spręstumėte galimus sunkumus, kokio rezultato siektumėte. Dalis pokalbio klausimų skirti patikrinti pretendento teorinės vadovavimo žinias. Kokie pagrindiniai susirinkimų vedimo principai? Į klausimus atsakykite aiškiai ir išsamei. Net jeigu jums pasirodys, kad jūsų klausimą tarsi savaime aiškių dalykų ar kažką panašaus jūs jau minėjote. Ekspertai gali užduoti tikslinamųjų klausimų. Mąstykite ir kalbėkite kaip vadovas. Apie pokalbio rezultatus būsite informuotas kitą darbo dieną atrankos modulio savitarnos svetainėje. Jei rezultatas teigiamas, galite dalyvauti pasirinktame konkurse. Vadovavimo gebėjimų tikrinimo rezultatas galios 3 metus. Jei šį kartą nepasisekė, galėsite registruotis į kitą patikrinimą po 6 mėnesių. Sėkmės konkursuose į valstybės tarnybą.